Sveiki. Jau tampa tradicija sveikintis iš Vilniaus, kadangi korona mus išskirstė ir dėja privalome būti savo sostinėse ir dirbti nuotoliniu būdu. Keletą svarbių dalykų matyt šią savaitę matėme ir stebėjome. Akivaizdu, kad koronavirusas užtruks ir matyt karantino taisyklės, kurios nebūtinai mums yra palankios ir malonios, dėja mes turime jų laikytis ir izoliacija ir taisyklių laikymasis yra labai svarbus. Panašu, kad ir valdžia mokosi pamokas. Iš tikrųjų, bandymas sukurti karantinuotų grįžusių iš užsienio lietuvių getus žlugo. Ir labai gerai, kad taip atsitiko praktiškai per kelias paras. Savivaldybės gali tą dalyką atlikti daug geriau. Svarbiausia, kad būtų dialogas tarp valdžios, centrinės, vietinės ir apskritai, kad politikai ne tik svaidytųsi pareiškimais, bet ir galų galę pakėlę ragelius ar videokonferencijos metu sutartų ir nekeltų nereikalingos sumaišties ir tai nekainuotų mums papildomas gyvybės ir tą nežinomybę, kuri atsiranda po tokių sprendimų. Tikiuosi, kad su papildomais reagentais ir apsaugos priemonėmis Lietuvos gyventojai atrodys daug solidžiau. Europos Sąjungos pusėje šį ketvirtadienį įvykęs ir Europos parlamento netiesioginis, beje, pirmą kartą Europos parlamento istorijoje balsavome nuotoliniu būdu, niekad anksčiau to nėra įvykę. Mes pritarėme keliams svarbiams sprendimams, tai yra 37 milijardų papildomų pinigų fondo panaudojimui, iš jų Lietuvai teks kone 1 milijardas 300 milijonų eurų papildomai į sveikatos apsaugos sistemą, jos stiprinimą, į tų priemonių ir medikamentų įsigijimą, kurie yra taip reikalingi, na ir žinoma, priemonės palaikančios ekonomiką, nes ekonomika šiuo metu yra ta fronto linija, kur sprendžiasi reikalai, kaip ilgai užtruks krizė, kokio nuosmukio galime tikėtis ir, tiesą sakant, kaip paveiks mūsų gyvenimą, mūsų pajamas, mūsų gerbūvį. Tai šie sprendimai yra labai palankus, aš tikiuosi, kad Lietuvos vyriausybė sugebės parengti projektus ir panaudoti tuos pinigus. Atrodytų, viešajam laukė mes pastovė, kalbame vien tik tai apie koroną, užgriuvusios mus susijusios problemas ir panašiai. Bet nepamirškime, su koronomis kaunamės šiandien. Bet už mūsų pečių, štai nuo Vilniaus 45 km baigiama įrengti Astravo atominė elektrinė. Jis yra iš esmės korona numeris 2, kuri laukia galbūt mūsų ateityje. Mes paskelbėme, antiastravinis sąjūdis renka parašus. Šiuo metu yra puikia galimybė internetu pasirašyti būtent tą peticiją, kurią mes norime įteikti vėliau šiais metais Europos institucijom. Atsimink, korona šiandien, Astravas rytoj. Sprendžiasi viskas su jūsų parašais, su jūsų parama. Todėl pasirašykite, pakvieskite kaimyną. Būkime solidarūs ir galvokime ne tik apie šiandien, bet ir apie rytdieną. Iki.